Labas rytas, eteryje Kaimo akademija. Šiandien laidoje seminare aptarta, kaip valdyti ekologinės galvijininkystės ūkį. Širventiškis Artūras Barauskas sukūrė suomiško ūkio modelį Lietuvoje. Žiūrėkime laidą. Didžioji dalis mėsinių galvijų Lietuvoje auginami ekologinėse ūkiuose. Kaip valdyti tokį ūkį buvo aptarta lauko dienoje. Ūkininkaujant ekologiškai, pasirinkti gyvulių veislę yra iš ko. Tačiau specialistai patarė pirmiausiai išanalizuoti ūkio sąlygas, poreikius ir galimybės. Jeigu žolynai geresni, gali būti panaudotos ir veislės, kurių gyvuliai yra stambesni. Bet žinoma, visada turi būti konkrečiai žiūrima. Jeigu mes naudojam smulkesnės veislės ir kryžminam su stambiom veislėm, reikia parinkti bulius, kad kurių palikonys gimsta nestambus, kad nebūtų sunkesnių apsiveršiajimų, nebūtų problemų. Ekstensyviom sąlygom ir tai reikia reguliuoti šėrimą, ypač veršingų telyčių prieš paskutinius 2-3 mėnesius prieš veršiajimą. Pasak profesoriaus, negana pasirinkti veislę. Dauguma jų yra kelių tipų. Pavyzdžiui, šarolė limuzinai yra 4 tipų, o brakai angusai 3. Tipas nusako gyvulio stambumą. Smulkus tipas labiau tinka ekstensyviam auginimui, stambus intensyviam. Jeigu ūkio žolynai skurdesni, nereikia veisti arba pradėti veisti intensyvės veislės. Reikėtų veislės, kurios gali panaudoti ir skurdžiausią augmeniją. Tai gali būti ir prancūzų veislės, tokios kaip aubrakai. Tai gali būti vokiečių anglų veislės, angusai arba herefordai. Nu, va, kaip matome, mes dabar atsivežė pas poną Vadubnikovą, kur šiandien randame stamūkį, jie atsivežė tyrolio galvijų. Tyrolio galvijai tai yra kalnų galvijai, Alpėse, Austrijos ir Šveicarijos Alpėse veisiami. Jie nėra paplitę, nėra populiarūs, tačiau nu, mėsi kaip mėsas gamintojai yra geri. Nikolajus Dubnikovas pirmasis Lietuvoje pradėjo auginti tyrolio pilkųjų veislės mėsinius galvijus. Pirmą kartą jie buvo demonstruoti pernai veislinių gyvulių parodoje, o šiemet ūkyje surengtas seminaras apie ekologinę mėsinę galvijininkystę. Tad kokia ūkininko patirtis auginant tyrolio pilkuosius galvijus? Auga puikiai, kaip matot, prieauglis labai gražus ir tikrai atlyginant su limuzino nieko nenusileidžia. Nu, pasižvelgiant į tai, kad karvių išlaikymas yra, sakyčiau, pigesnis tikrai negu limuzinių karvių, tai ekonominė nauda, aš manau, ūkininkui tikrai bus nemaža. O mėsos kokybę pamatysim šiemet žiemą, kada reiškia bus pirmi skerdimai, darysim tyrimus skerdienos, mėsos vertinimus ir tada galėsim plačiau pašnekėti. Tikrai gyvuliukai yra nereiklus pašaram, šiaip labai sveikatingumas geras, lengvas viršiavimasis, šiaip kol kas visi pozityvus rezultatai. Jūs bandėte ir keleriopą kryžminimo schemą. Kokias schemas išbandėte ir kuri jūsų manimo labiausiai pasiteisinusi yra? Šiaip pagrindinė mano banda tai išvesta, reiškia, iš lietuviškų pieninių juodmargių. Eilę metų, jau daugiau kaip 20 metų, aš visą laiką kryžminau su limuzino grinaveisliu bulium. Tai tas kelias... Jo, tai tas kelias, kaip sakyt, geras ir pasiteisino, o kas liečia ir yra su ko lyginti dabar, tai tą pačią schemą dabar taikau ir toliau, reiškia, tyrolio pilkosios karvės, kryžminamos su grinaveisliu limuzinu bulium. Nu, prieauglis, vat, pirmas derlius, kaip sakyt, yra, jau neužilgo, už kokią porą mėnesių bus antrasis derlius. Tai lygtai manau, kad viskas turėtų būti gerai. Čia ūkininkaujama ekologiškai, nesiekiama didelio ir greito rezultato. Dėl to ūkininkas nedaro kontrolinių svėrimų ir apie paros priesvorius sunku kalbėti. Tačiau vertinant vizualiai matyti, kad veršiukai atrodo tikrai gerai. Kadangi bandoj auga kartu ir tyrolimų, kaip aš juos vadinu, prekinis ženklas, prieauglis kartu su limuzinais, tai tiesiog vizualiai matosi, kad jie, kaip sakiau, nieko neatsilieka nei priesvoriais, nei kitais parametrais.
Prieauglių sparčiai augti padeda tai, kad Tirolio pilkosios karvės yra labai pieningos. Tiesiog matosi, kad jeigu iš limuzinų veršeliam, jeigu trūksta pieno, tai jie nubėga dar pas šitas Tirolio pilkasias pasisotinti. Tikrai pieningos karvės ir priima ir kitus viršelius, nebūtinai savo, nėra atmetimo tos reakcijos, reiškia, kur būna kitose veislėse, kad tik tai savo vaikas ir daugiau nieko. Geranoriškos į žmogų, matosi, kad eilę metų Austrija augina ir tai vienas yra iš gyvulio svarbiausių vertinimo kriterijų, yra geranoriškumas į žmogų. Tai netgi tai atsiliepia vat, ir prieaugliui, sakykime, jeigu limuzino prieauglis, jis toksai, nu, ne tai, kad agresyvus, bet yra baikštus gana, jeigu žmogus prieina, jie atsitraukia, o vat, jau su Tiroliu prieauglis, jie labai jaukus eina prie rankų ir draugiški. Dabar ūkiai yra 10 tokių žindenių. Auga antra prieauglio karta. Jau kitais metais į žindenių bandą bus įvestos kelios grinaveislės telyčios, tad Tirolio pilkųjų banda didės. Mėsinė gyvulininkystė pas mus vystoma jau apie porą dešimtmečių, tačiau iš šios ūkio šakos rentabilumą vis dar žiūrima skeptiškai, o ir gera mėsa parduotuvės neužverstos. Ar ūkininkai sugebėjo išaugti iki tiek, kad tai būtų ekonomiškai apsimokanti, pagrista ir rinkai reikalinga žemės ūkio šakas? Nu, kad jinai rinkai reikalinga, tai be abejonės, nes nu, vien tas diversifikavimas yra būtinas, bet, kad sakykime, 100% pasakytume, kad taip, tai yra pelninga šaka, pavyko nedaugeliui, bet pavyko dėka, kad kryptingo darbo, veislininkystės ir jeigu mišrinimas, tai kryptingas mišrinimas, tai va tie faktoriai, kai kurie ūkiam tikrai padėjo gan neblogai gyventi, bet viskas be abejo nulėmė rinką, ar yra tam rinka ar nėra. Ir sakykime, mes šiandien dienai susidurėm su to tokia kurioziška situacija, kaip ir lyg ir atsiranda tų norinčių įsigyti tų lietuviškų gyvulių. Bet mes vis dar neturim tos tinkamos kokybės, vat būtent. Ir tai yra spragos, ką mes turim dabar užlopyti, reiškia, pasitelkdami tą veislininkystę. Tad veislininkystė ir šerimas yra pagrindiniai veiksniai, siekiant suformuoti produktyvę mėsinių galvijų bandą, bei rinkai gaminti kokybišką jautieną. Po kelių minučių lankysimės Širvintų rajone pas ūkininką Artūrą Barauską, kas buvusi biatlonininką laiko kaime. Likite su Kaimo akademija.